Raseinių krašto istorijos muziejaus projekto Kultūros paveldas sakralinė tekstilė tikslas buvo surinkti, aprašyti ir užfiksuoti Raseinių rajono bažnyčiose išlikusias sakralinės tekstilės vertybes. Po projekto gimė tekstilės meno meistrės Marijonos Sinkevičinės darbų ciklas Prikeltai būti. Dailininkė tekstilininkė Marijona Sinkevičinė kilusi iš Raseinių krašto. Autorės kūryba visuomet balansavo tarp modernizmo ir klasikos. Gobelenas, Švento Pranciškaus taikos malda, simbolizuoja Lietuvos tautinio ir sakralinio paveldo atgimimą šiuolaikinėme meno kūrinyje. Kūrinio idėja – Švento Pranciškaus Asyžiečio taikos maldos fragmentas tekstilėje išreikštas daugiareikšmė simbolių kalba. Tekstas – Viešpatė padaryk mane savosios ramybės pasiuntiniu bei augmenijos ritminga ornamentika buvo aktualus praeityje, išliko svarbus ir prasmingas šiandien. Pasaulis išgyvena sunkius išbandymus, kiekvienam žmogui reikalinga dvasinė ramybė, ramybė, kurią galima pasidalinti, tai stiprybė, jėga, harmoninga visuma ryšyje su Dievu, artimu žmogumi, pasauliu, gamta. Gobelenas atliktas unikalia audimo ir siuvinėjimo technika, derinant įprastus siūlus, liną, medvilnę su netradicinė medžiaga, skaidraus polietileno juostelėmis. Siuvinėtų motyvų vaizdas įgauna kelis planus – ryškų, tirpstantį ir beveik išnykstantį, kurie byloja apie praeityje buvusį žmogaus rankų prisilietimą.